Labas rytas, štai atrodo taip piligrimų stalas, obuoliukai, keksiukai, sausainiai, batonas, ten gali pasišildyti, visokių čia užtepėlių yra, o aš varau montuot, gerai miegojau, pasisekė kambarį, nieks neknarkė, kitam girdėjau knarkę, tai aš uždariau duris, nes nuėjau paskutinį miegot, šiandien ryte jau visi praktiškai atsikėlė, jau išėjo, dar keli ten yra. Tai va, tai dar šiek tiek noriu parodyti žemėlapį, tai esu maždaug čionai. Dabar bus iki Leon miestelio, tai varysiu, tai čia turėtų būti lengvesnė tvarpa. Po rytryte pasieksiu šitą, tada čia bus sudėtinga atkarpa, čia prasideda kalnai, čia roro, va, pat yra sukilimas. Pasieksim šitą ir tada grįžinėsim per Amino primityvą. Čia bus nelengva, nes čia vėlgi kalnai, čia irgi žemėlapis. Čia bus labai gražu ir čia bus labai sunku. Ir galas šiandien bus. Tai va, bet šiaip dar sakė šeimininkas, kadangi pats viską labai daug išvažinėjęs ir dviračių čianai, kad šita atkarpa lengva ir labai graži. Tai va, jeigu taip su dviračiu paimti. Nu va, sumontavau vlogelį, kelią dabar. Čia kažkieno va, daiktus atvežė, čia šiaip yra va, šaltų gėrimo aparatas, gali nusipirkti, tai už viską reikia papildomai susimokėti, čia jau pradėjo tvarkyti šeimininkė, ten kavytės gali pasiimti, nieko jau nebėra, visi jau keli, čia va toksai kiemelis, gali palsėti, visai čia smagiai padaryti, čia irgi tokia kaip randa, jie čia vakarinavo vakar, tai ten skalbenkės, bet už viską reikia papildomai mokėti, nes tai ir už kaldrų kompraktą irgi, tai visi savo mėgmaišėse nakloja. Pavyzdžiui, čia aš jau ruošiu baiką, reikia dar grandinę sutepti, trauksim į kelią karštą, tai va, visai nice. Vietiniai parduotuvėlį nusipirkau makaronų, čia jau dirba visi piligrimai jau. Ten sėdė ant žemės pavėsį, neploviau baigo visgi, sutepiau grandinę, dėl to, kad vis tiek dar tais keliais varysim, o šiaip čia šeimininkai tai dviesiai yra, bet vyras tai daug labai keliavęs, o būtent su to baigo Marokio buvęs daug kartų, tai va, sakė labai jam patiko Marokas. Žodžio, tuoj paliksim šitą vietą. Dabar 12 ir dabar jau pradėjo eiti piligrimai į čianai, tai jie realiai startuoja nuo ryto, ateina iki 12 ir tada jau turbūt ieška nakvynės, kadangi 12 dažniausiai ir atsidaro visos, o aš tik dabar startuoju, viskas įkėlė vlogelį, galim įdėti, viskas pakrauta, viskam pasiruošta, reikia tik išsiskalt rūbus kažkur, visupti baiko perne, tai gal arba šiandien labai ryti. Pažiūrėsim pagal miestelių dydį, šiandien noris šimtuko, sveikinsim mano batai, aš rankuinu. Šiaip būtų smagu turėti vat, kokias nors šlepetės, tiksliau basankės minimų irgi, bet kai tokie keliai, tai nusidaužydžiau kojas tikrai. Aišku, kai kojinės ten iš primarketo po keletą euriukų ten pasipynės poras, tai vienas negaila. Vis tiek po tokių kelių, tai vis tiek jau jų nebepanaudoju po kelionės. Yes, thank you. Buen camino. Buen camino. Čau. O dažnai būna ir su skėčiais. Nuo saulės apsisaugot. Stovi ir visi pavėsė. Karšta šiandien. Ola. Į patį viršų kalno. Koks miestelis žemai tarp kalno. Net nepagalvotam realiai. Soliukai, o šiaip dar populiaru masažai kojų, pėdų ir panašiai. To, aš manau, šitie pėstieji kartais ir susigunda ir kiekvienu miesteliu praktiškai yra po tokią pramogą paslaugą.
Nu va, dabar judam link Fromistos. O kaip ir didesnis turėtų būti, ten galvoju gauti štampą. Ir rytoj jau Leon miestas. Tai va, kažkaip kuo arčiau šiandien reikia atsidurti Leon žodžiu. Ir Fromistoje gausim štampuką. Uolė. Kol galim palaikyti šiek tiek greičio, tol bandau visada palaikyti. Nes po to va ateina kaip tas kalniukas, kurį va dabar to kilsiu ir jisai mane sustabdo labai. Statumas 12%. Taip, žingsnis po žingsnio ir kylė. Iš čia gražiai atrodo viskas. Viskas, užkilau. Bravo. Čia pavėsis. Dabar tikriausiai tiesi per šitą viršukalną. Šitom šiaip tikrai smagu važiuoti. Fainai padarytas togelis, kad pavėsis būtų. 18% statumas, bet neilgai. Nu ką, užkylom dabar leidžiamės. A buvo galima pažiūrėti aplinkui, man atrodo, irgi. Dabar taip tiesiai. Nesimato labai aukštų kalnų šiandien. Gerai. Šiek tiek lengvesnė diena tikrai nepašalį. Vėl kažkokį vietinį, nežinau, pyragėlį nusipirkau iš kaimo parduotuvės. Promista. Kaip padaryta? Tai kaip tik informacinis centras. Nuo pusės 5 dabar 4:23. Ir jau 50 km yra. Tai dar 50 labai gerai šiandien, turbūt pavyks. Kažkaip turėtų jau atsidaryti. Ispanai nėra visai punktualis. Čia atrodo, kad negyvos vasios iš ties reikalų miestelį kažkur nuvažiuoti ir tam gauti štampą. Va čia labai geras pavyzdys šito miestelio, kaip eina kamino. Va čia eina kamino realiai kelias, bet dauguma objektų taip pat va, yra, nu va čia nai. Tai va, tai kartais reikia išsukti tikrai nepatingėti, daugiau pasižiūrėti. Įžymusis kanalas šito miestelio. Užjaučiu kažkokį restoraną paklausti, ar turiu štampą, kadangi žinau, kad turėtų turėti daugumą, tai činai. Pasiimsim. Sakė, turi, tai labai labai gerai. Nes kažkaip nieks nedirba. Įdomus toks miestelis apytuštis, bet to pačiu ir yra publikas, nesuprasi. Yeah. Oh. Yeah. Vakar dar gavau albergį iš štampelį su data. Čia va gavau be datos, bet nieko. Pati užsirašysiu. Degaliniai kūro kaina euro šiam dizeliukas. Pimukė šitam. Vienintelė vieta tokia. Jie asfaltas, kamino. Dabar varau asfaltą. Tiesiog. Nu, tiesiog kam varyti tenai. Bet kai kelias ten įsiskiria į dešinę ar kairę pusę ar šiaip apskritai, tai visada kamino važiuoju, visada. Tiesiog čia nai. Nu, akivaizdžiai. Florence, I know. It's Bologna, Florence, on foot. Wow. Yeah, 6 days, but it's very, very hard. Yeah. Wow. From this home, and from home I go to Jordan. You know Jordan? Yeah. It's the peninsula, Arabic peninsula. Yeah. And they do 1 mile and half, probably, of Jordan trade. It's completed from the north of Jordan to the land, the end, in the desert, in Petra. Wow. Yeah, it's very good. Wow. And from this, you have many plants also. sutikau piligrimą, kuris buvo Pamplonoj tuo metu, kai vyko tas festivalis. Tai sakė, ispanai pamišė, jisai net neplanavo, kad ten, jis net nežinojo apie tą festivalį, bet kai ten nuvyko pieškom, viską ten matė ir panašiai, turėjo video, atsisavo ten beprotišką, kas dėjos.
Tai sakė, kad nueina irgi per dieną 25-30, pradžia irgi buvo sunki, viską ėmė per kelius. Tai šiek tiek va, pašnekėjom iš Italijos žmogus, eina kamino, turi daug planų dar irgi. Tai smagiai, taip pabuvom pusvalanduką, tai tokia tai informacija. Tiesiog pasidėjom, pauzę padarėm. Ir sakė, jo kuprinės yra 10 kg, jam sukiau eiti ne į kalnę, o į nuokalnę, nes kuprinė sveria. Ir sakė, labiausiai tokie keliai atsibosta, psichologiškai sunkiau eiti visada tiesiai, sakė. O dabar minam toliau, turim dar daug numinti. Tolumoj matosi kalnai, kuriuos mes dar aplankysim. Įsistabdė policija, pasakė, ausinukų negalima naudot ant kelio, ten gal ir galima, sako, might be okay. Tai va, dabar važiuosim be ausinukų. Geras klausimas, kur man dabar važiuot. Tai va, gerai, o aš dar filmavau šiek tiek, kai jie mane lenkė. Aš taip ir maniau, kad mane stabdys, nes sustojo ir jau ant kelio, aš atvariau. Tai va, gerai, varom. O čia pilnas veiksmo miestelis. Jo, daug žmonių šitam kažkaip daugiau neįprastai. Dabar prikolas, kad buvau pardėjai, pasižiūrėjau ir piniginės neturiu. Palikau turbūt su to, kai išnekėjau, tiek suktis atgal važiuo. Kiek čia buvo, gal tokie 4 kilometrai. Nes prieš tai nebuvo nei dar. Važiuoju atgal, eina šiuo. Nu, tikrai nėra. Įsivaizduojat. A ten dar toks stovas buvo tokios pačios spalvos kaip ir piniginė. Nuvažiuoju dabar atgal. Čia policija stabdė, čia nėra, tai reiškia, reikia grįžti ten atgal. Nu dabar varom. Šiaip ten buvo tas, su kuriuo aš nekėjau, italas, gal jisai pamatė, paėmė. Nes ten tik jisai buvo arba policija. Nu dabar reikia grįžti. Blogai. Dokai visi tenai. Grinų kaip tik pasiėmiau 10 eurų. Daugiau nebuvo, nes kaip tik išleidau specialiai visus. Žodžiu, bet kortos visos. Būti čia kažkur, bet nėra. Buvo momentas, kai užsidėjau sinukus. Nes buvau prieš tai miestelį toj fortimoj su tojs kaviniai. Ten jie neturėjo meniu ir išvažiavau. Važiavau, sustojau, sudėjau sunukus ir čia atvažiavau ir tada čia sustojau pasikrauti elą. Dar ten gali būt. Tiksliai neprisimenu, kur reikia grįžti pačiu keliu. Gal tuo momentu iškryto, nei man, nes nėra. Nieko čia nėra. Ko man reikia? Velnas. Kol dar šviesų reikia judėti. O sunukus traukiau ant žvyrkelio. Nuo šalesniai vietoj, gal ten bus. Nes jau kitur aš neįsivaizduoju, negaliu niekur būt. Nu, tik juos rasiu, dar kol šviesiu. Eina, savo, kai gerai. Grįžau į tą žvyrkelį, kur buvau sustojęs. Klausinu, kur užsidėt. Kažkur šitam keliai turi būt. O jeigu čia nerasiu, tai viskas. Realiai. Galiu pamiršti, nebent kažkas. Nėra. Grįžau jau apie 10 km, šiek tiek asfaltų. Dabar žvyrkelis. Grįžiu kito miestuko, kur štampą gavau, pasižiūrėsiu ten. Jei nerasiu, tai ką darysiu? Nerasiu. Grįžtų į tą iš vis jau pradinį miestelį, kur paskutinį kartą naudojau piniginę. Jei ten nebus, nežinau, grįžiu atgal, važiuosiu į priekį. Grįžau 15 km. Turim patikrinti tą restoraną. Tenai prie įėjimo turbūt liktais gal tada ir ausinukus užsidėjau. O ten vyrai vidu sėdėjo pokerį, žaidė iš pinigų. Kokia tikimybė atras man tą piniginę, tai nežinau. Paskutinį kartą va čia na, realiai buvau su ja.
Einame vidutę paklausim. Dabar čia dar stamina, kol kas sakė, kad ne, nematė. Jis, man atrodo, tas mėlynas man bando padėti policijai skambina. Tuoj atvažiuos tą patį, kur šiuo mane sustabdė. En 15 minutos viene policía y pones la denuncia en inglés. ¿Ya? Ah, de sí. ¿Así que se llama Erika? En inglés, ¿eh? Erika. How he knows? Igual bien. ¿Rada? En 15 minutos estás aquí con la cartera. ¿Pero que la tienes? Ahora sí. Sí. Ah. Ahora viene. Problema arreglado. Ya tiene tu cartera la Guardia Civil, en inglés. Ah, no. Ya. One more time. Ya tiene cartera. Quédate aquí. Ok. 15 minutos. Y... ¿En policía? Sí. Wow. Alguien ha encontrado y ha llevado a Guardia Civil. Wow. ¿Eh? Nice. Ok. Super, because I am in Spain and I don't have ID card. I know it is Spain. And wow, okay, wow. Thank you, gracias, wow. Įsivaizduojat, paskambino ten policija, kažkam vietinis, kažkas pamatė nieko, nes per to gal kažkas pavažiuos, man atiduos tą piniginę. Agurkėlių. Tas man padeda. Baro darbuotojas. No. 4 kilómetros, población de Campos. Ah, okei. Okay. Duermes ahí, población de campo. Žodžiu, tai būsiu čia kažkur panats. O, atvažiuoju, gardė atsivir. Čia bus maniškiai, žinokit. No, okei. Okay. Sakė, negalima filmuoti. Žodžiu, rado kažko žmogus, paskambino. Šitie patruliai nuvažiavo į tą miestą, kur aš buvau ir nusipirkau parduotuviai, sakė, buvo kempingos ir panašiai, klausė manęs, ar aš esu ir nerado, tai nusprendė su policija pasidarė, kad rytoj, tai žodžiu, o dabar gavos taip, kad gerai, kad grįžau čia, na, paklausiau, čia padėjo, susiskambino vietiniai tarpusavį, eikti savo, viskas vietoj, viskas kaip ir buvo, ir čia, va šitoj vietoj, visgi barėjo, ne ten kažkur. Tai gerai, kad grįžau, turim 90, pirmin atgal suvažinėjau, bet svarbu, viskas išsisprendė, džiugu, kažkaip baisiai čia odai puola, o dieve. Eina savo jau ir toj naktis bus, reikėjo judintis toliau, vėl tos pačius 15 km važiuoti. Dieve Marija, bet nieko svarbiau už dokumentus nėra išties, turiu tuos 10 eurų, kur specialiai išsėmėm ir su bankomatu daug prireiktų. Galvoju, nueisiu tą bariuką, duosiu tiem, sakysiu ačiū, tai va, pasidalins gal, nežinau, reikia kažkaip atsidėkoti už visą pagalbą. Viską ten per Google vertėje ispaniškai susišnikėjom. Tai gerai, kad aš neatvažiavau ir neišvažiavau. O užėjau vidų, paklausiau, pradėjom diskutuoti, pradėjo ją skambinti. Pagalbą suteikė visiškai. Fuh, žiauriai gerai, tikrai eikti savo. Crazy. Pirmą kartą taip kažkaip pametu tą piniginę visada prieš akis būdavo. Tai va, kažkaip čia gavos, taip šiandien labai niešti viską, visur sukando, tai viską. Tai va, einam į tą bariuką, pasišėsim. Žodžiu, atsisveikinau su visais bariuko darbuotojais, nu du iš viso, su visais klientais, jau ten visą mano istoriją sužinojo. Varom, žodžiu. Oi, nu būna, gerai, kad viskas baigės, iš ties labai dėkinga su jiem, nes
galėjo viskas pasikreipti dabar ne į tą pusę. Ir būčiau iš vis be ID kortelės, banko kortelių. Nu, žodžiu, būtų viskas žymiai sudėtingiau. Tai nuėjau į tą bariuką, kadangi nėjome pinigų, tai pasiėmiau šio beito. Davė papildomai riešutų, davė numerį, nu, žodžiu. Ir tada palikau arbatas ir išvažiavau. Nu, tai dabar, aišku, jau naktis. Nu, tai dar reikia dasimušti. Ojei, nu, žodžiu. Paprastesnė diena važiavimų, nemažai asfalto buvo, tikrai nemažai, žvyrkelės irgi nebuvo itin sudėtingas. Tai minimas gerai, turim ir 100 šiandien šiek tiek, aišku, jau naktis jau reiktų eiti miegoti, bet va ką tik parsivilkau į šitą miestelį, kur tada buvau ir kiek pirkau. Šiaip beitą čia rytoj bus ir kavinukė ir panašiai, nuo 6 jau ryta dirbs, tai labai gerai, pasižiūrėjau nuo čia iki to didesnio miesto Leon, kur aš norėčiau už tam pagauti apie 9, tai bus rytoj ką veikti, manau. Bet turėtų būti irgi tiesesnis kelias, tai tas gerai, norėčiau rytoj tenai aš tam pagauti ir jį pasiekti, tai matysim, kaip gausiu, žodžiu, šiandien crazy diena irgi buvo tokia, kitokiom situacijom. Ačiū Dievui, viskas gerai, baigėsi išties, dabar ramu, su dokumentai saugiai, kažkaip prasižiopsau mano klaida, nepastebėjau kažkurio momentu tos piniginės, tai va, bet gerai, ačiū Dievui, kad tik 15, kai mano tolus realiai pastebėjau, kad neturiu, galėjo būti ir 30, aš kažkaip sugalvojau, kad irgi noriu parduotuvę dar užsukti. Būčiau neusukus, tai dar daugiau būtų reikėję pirmyn atgal suvažinėti, nes dabar gavos 30 km. Atgal 15 ir vėl čia grįž 15 asfaltų, jo, bet nu vis tiek realiai gavosi to atstumo, tai atsilieku nuo 30 km. Būtų buvo mažiau iki Leon miestelio, dar laiko praradau, nes laukiau, nu, bet realiai visą tai nesvarbu, nes svarbiausia dokumentai, visa kita, tai aš turiu pas save. Be proto, esu dėkinga tiem ispanam, gerai, kad sugalvojau dar į vidų užeiti ir paklausti, ir jie pradėjo skambinėti. Būčiau jau tikriausiai ir aš policijai, skambinus ant galo ir klausus, nes atrodo, tie vietiniai išties, jie palaiko piligrimus. Ir pavyzdžiui, kai aš supratau, kad pamečiau, žinoma, mačiau, kad ten, žinot, atina tie naujienas, ar kai išleidžia iš tavo kortelės kažkiek pinigų ar kažką, nieks neatėjo, galvojau, reikia pasiekti vėl 15 km atgal važiuoti, pasiekti tašką, tada pasižiūrėti, kaip ten situacija, gal ten bus, ir tada nereik nei į Svetbanką skambinti, nei ten per programėlę ten blokinti nieko. Tai va, žodžiu, pasisekė, labai gerai, žodžiu. Matysim, kas šitoj laukiau, bijau pagalvoti, kasdien po kažką vat, visi vyksta, kasdien po naujieną. Tai matysim, kaip rytoj pagal idėją, rytoj diena turėtų būti lengvesnė, bet poryt turėtų būti irgi visai prasidės rimtumai vėl. Tai kol lengvesnė diena, tol minu daugiau, kiek išeina, kaip bus sunkiau, nebepavyks tiek numint, manau, tai va, matysim. Tai labai ačiū jums, kad stebit, ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad paremėt, ačiū, kad komentuojat, ačiū už palaikymą, važiuojam toliau, iki Santiago, Hebra, iki Santiago.